Dabar grįžkime prie situacijos, kuomet mums tenka mokyti vaikus, kurie nėra pakankamai išsivystę, jei taip galima pasakyti, savo amžiui. Sakykime, kad susidurime su vaikais, kurie neturi pakankamai išsivysčiusio mąstymo ar pakankamų gebėjimų jų amžiaus grupiai. Su tokiais vaikais man tenka dirbti dažnai. So, how do we, can we teach in a way that we develop their minds, that teaching and that learning and development go hand in hand. And so that's the question. Ar galima rasti būdą tos vaikus mokyti taip, kad jų mąstymas taip pat tobulėtų, kad vyktų jų proto raida? So how can we teach in a way that students learn how to learn? Because I think we could all agree that there's a very limited view of knowledge. Of course we need to acquire information and we need to perfect skills. But that's very basic. And do we need to go to school for that, actually? Do we need teachers for that? And actually, there are people who say that, well, we don't need teachers anymore, especially this day and age with internet. My students can find all kind of information in their cell phones. Why do they need me? Pabandykime atsakyti į klausimą, kaip mokyti, kad vaikai mokytųsi mokytis. Mums reikia rasti būdą juos mokyti taip, kad jie mokytųsi mokytis. Iš tiesų, reikia ir informacijos, reikia ir ugdyti gebėjimus, tačiau ar tam, kad perteiktume vaikui informaciją, kad ugdytume jo gebėjimus, reikalinga mokykla, ar tam reikia mokytojo? Dauguma vaikų atsakyti į klausimą, ne, mokyklos man nereikia, nes visa informacija, kurią man duoda, aš galiu susirasti internetu. Daugumą tos informacijos galiu rasti net savo išmaniajame telefone. Taigi, kam man tas mokytojas, kam man ta mokykla, jei jie tik perteikia informaciją. So, I want to push them to, if they can think of theoretical concepts, as tools for mental development. Pagalvokime apie tai, kaip teorinės sampratos galėtų pasitarnauti kaip priemonės protiniai raidai ar mąstymo raidai užtikrinti. Bet mes juk kiekvienas baigėm mokslus, įgyjėm specialybę tam, kad mes dirbtume, tam, kad turėtume kažkokią veiklą, kad užsidirbtumėm pragyvenimui. Ir mums tos žinios, bet jos abejonės yra reikalingos tai pasirinktai specialybei, kurią aš gyvensiu, iš kurios aš valgysiu duoną. Juk negaliu, aš, vat, man nieko nereikia, man žinių nereikia, aš viską rasiu internete, rasiu mobiliajam telefone. Juk taip nebūna. Juk, tai mes tada būtume visai žemo lygo, nebūtų išradimų, nebūtų technologijos vystymų. Nebūtų vat, tokios, sakykim, vat, viso einančio į priekį proceso. Tai vat tą reikia vaikams kažkaip paaiškinti ir įrodyti. Bet kaip tą padaryti, kaip tai paaiškinti vaikams? Tai yra pavyzdžiai jų šeimuose, tai galų gale jų tėvai dirba. Iš to jie duoną valgo, iš to jie gauna išelpinimus. Na gerai, nedirba, tai galų gale. Tai ir tie vaikai visą tai mano. Daugelė šeimų, su kuriomis, sakykime, jūs susidurėte, sakykime, kaip tik nėra to pavyzdžio, arba jis yra toks, kokio geriau gal nebūtų, mes taip galvome. Iš kitos pusės, mesgi nežinome, ko jiems reikės po 25 metų, iš tikrųjų, tai mes vėlgi... Tai ir yra aiškinimo vaikui, kad tu ne tai, kad tu privalai, ne tai, kad tu turi, bet turi suvokti, kad tau tai yra reikalinga, kad tau mažą ko gyvenime prireiks. Aš tą suprantu ir aš manau, kad mes visi tarsi suprantame, bet mes niekur nepajudame iš mirtino taško, kad tai yra aiškinimas, o aiškinimas nepakeičia vaiko galvojimo, nu jis nepatikino ir viskas. Ir iš tikrųjų aš esu tikra, kad dabar ateina visai kita karta, kuriems mūsų kalbėjimas, nu, tikrai nieko nereiškia. Tuščias garsas yra visiškai. Tai yra, kaip minėjo, tai yra toks nebrandumo, sakykim, požymis, kada vat, vertėja minėjo, kad, sakykim, vaikas atėjęs į tam tikrą klasę, jis nėra pasiekę savo to lygio. Bet iš kur mes žinom tą lygį, tai mes vėl galvojam, kad jie nebrandus. Tai ar jie turi prie mūsų pribręsti, ar prie mūsų galvojimo, ar įsivaizdavimo? We have half an hour, so this before we break for lunch, right? So this afternoon, I promise I'm going to deliver, right, the theory that I've learned, and I'm going to give you the general outlines, right? So I'm going to give you my answer, right? I'm not, and then in the afternoon we're going to work on out, right, where this answer is coming from, to try to substantiate that.
Liko pusvalandis iki pietų ir po pietų pasižadu tikrai pasakyti atsakymą į šitą klausimą, taip pat ir pateikti teorinį pagrindimą ir paaiškinimą, kodėl aš taip manau, panalizuosime atsakymą ir teoriją, kuria jis yra pagristas, taip pat pamėginsime praktiškai pritaikyti kai kuriuos iš jos aspektų. Okay. So, I will be drawing on cultural historical activity theory. Žinoma, kad remsiuosi kultūrinė istorinė teorija. Mm-hmm. And so for you to understand, right, where my answer is coming from, I'm going to make a distinction based on Davidov and Galperin's theory between empirical knowledge and theoretical knowledge. Na ir taip pat noriu iš karto pasakyti, kad aš visuomet savo pamąstymuose labai aiškiai atskiriu empirines žinias ir teorines žinias. Tai yra du skirtingi dalykai. So, research done within this approach, right, has demonstrated that this type of knowledge has very limited developmental impact. Moksliniai tyrimai rodo, kad empirinės žinios iš tiesų turi labai nedaug poveikio raidai. Mm-hmm. While this one here, right, has greater developmental impact. Tuo tarpu teorinės žinios raidai poveikio turi gerokai daugiau. So when I empirical knowledge depends on a particular type of abstraction and generalization, and theoretical knowledge on a completely different way, right, of forming abstraction and generalizations. Empirinės žinios ir teorinės žinios yra gaunamos taikant visai kitus abstrahavimo ir apibendrinimo principus. Mm-hmm. So, and what the theory says that this type of generalization, and we don't need to go to school to learn to think in those terms. Young children start forming this kind of generalization. Kad įgytume empirinių žinių, mums iš tiesų nereikia eiti į mokyklą. Vaikai tų empirinių žinių įgyja visai kitais būdais. Ir taip abstrahuoti žinias, taip apibendrinti žinias, kaip kad reikia tą daryti, norint įgyti empirinio pobūdžio žinių, iš tiesų mokosi mūsų vaikai kitur, ne mokykloje. So, so to get ahead, so I will start discussing this one, right? So by an example of empirical generalization is that a child's concept of a fish. If you ask a young child, what is a fish, right? So and their answer, which probably will be, oh, it's an animal that lives in water. Right. So do you see the generalization and abstraction? Do you see that that conception involves, right, generalizing and abstracting? Na, pakalbėkime visų pirma apie empirinės žinias, kurių vaikai įgyja kitur, ne mokykloje. Pavyzdžiui, jeigu klausime vaiko, kas yra žuvis, dažniausiai atsakymas bus toks: gyvūnas, kuris gyvena vandenyje. Ir ko gero pastebite, kad vaikas ir abstrahuoja, ir apibendrina. Žodžiu, jis tiesiog pateikia bendrą apibendrintą atsakymą: gyvūnas, kuris gyvena vandenyje. So, how do they think children form these types of concepts? Kaip jūsų nuomonė vaikai susiformuoja tokio pobūdžio sampratas, kaip kas yra žuvis? What's the thinking involved in that? I know it sounds trivial, but can you describe that process, the thinking process? It's quite interesting, at least to me, right? When I learn, because it's something that we do all the time, and children do all the time, so right, we think like, well, it sounds so self-evident, but can you describe the process? How does a child learn what a fish is, for example? Atrodo nereikšmingos žinios ar nereikšmingas, sakykim, kaip dalykas, bet gal galėtumėte apibūdinti, kaip vaikas masto apibūdindama žuvį, arba kaip vaikas masto, kad išmoksta ir sužino, kas yra žuvis, ir ją apibūdina būtent taip. Koks tas mąstymo procesas vyksta? Na, tiesiog tai yra labai įdomus dalykas. Reikėtų mums patiems išsiaiškinti, koks procesas vyksta, kuomet mes, na, sužinome, kad žuvis tai yra gyvūnas gyvenantis vandenyje. Pakalbėkime apie sudedamasis proceso dalis. Pavyzdžiui, empiriniai apibendrinimai. Direct experience. Right? So children learn that through their own experience. That's correct?
Empirinės žinias įgauname iš tiesioginės gyvenimiškos patirties. Taigi vaikai išmoksta apie tai iš savo pačių asmeninės patirties. We don't give them my lectures, right? We don't teach them in that, right? Mes nepasisodiname jų pamokoje ir nesakome, štai čia yra žuvis, jie gyvena vandenyje ir taip toliau. So related to this, like, can children learn things on their own? Ar gali vaikai mokyti savarankiškai, išmokti dalykų patys? Okay, right. So let me give an example, very common when young children are learning English, right? And my daughter is 7 years old, and she makes a certain kind of grammar mistakes, right? And I'm going to give you this example. Na, pateiksiu pavyzdį, kaip vaikai dažniausiai mokosi, kaip jie įgyja tų empirinių žinių. Pavyzdžiui, kaip mokosi anglų kalbos mano 7 metų dukra, kuri kalba su gramatinėm klaidom. My daughter makes this kind of mistake all the time. She'll say, the dog runned away, when the correct one is, the dog ran away. Na, bandau atrasti kokį tai atitikmenį lietuvių kalboje, šitai gramatiniai klaidai anglų kalboje ir nelabai žinau, ką pasakyti. Na, pavyzdžiui, šuo nubėgo šalin, arba šuo, nežinau, nubėgs do šalin, nebent toks būtų pavyzdys, kad nubėgs ir kaip ir būtasis laikas kartu. And, right, even though both my wife and I don't speak perfect English, we don't make that kind of mistake. So she never learned this from anybody else. She was never taught, right, to speak that way. So how does she, right, and she's not alone. It's very common for children to make that kind of mistake. So my point is, right, she has a concept about how to form the past tense, that she developed that concept for herself. Just as they learn, right, that a fish is an animal that lives in water by themselves. They may or may not be taught, right, but the point is they don't have to be taught. They're intelligent enough, right, to come up with that on their own. And the point of this example here is that they are not taught, right, to form this concept, and yet they form this kind of concept. So how are they developing this concept? That's my, right, that's what I want to establish first. If they can describe how this operates. Nei žmona, nei aš nekalbame tobulai angliškai, tačiau vis dėlto mes tokių klaidų kalbėdami angliškai nedarome. Tai vadinasi, kad dukra ne iš mūsų išmoko daryti tokią klaidą. Nors tokių gramatinių klaidų vaikų kalboje pasitaiko labai daug. Tai reiškia, kad jie žino tam tikrą prasme, suvokia, kaip yra formuojami taisyklingų ir netaisyklingų veiksmažodžių įvairiausių laikai, sakykime, būtasis laikas, dabartinis laikas. Ir viena iš tų taisyklių pritaiko netaisyklingai, nesąmoningai, kalbėdama, na, sakykime, apie tai, kas įvyko būtuoju laiku, nors iš mūsų to ir neišmoko, bet tai rodo, kaip vaikai iš tiesų mokosi, koks mąstymo procesas vyksta, kaip jie tuos, na, principus ar sampratas taiko. Aš labai atsiprašau, aš noriu truputėlį pataisyti, jinai nežino dar taisyklingų ir netaisyklingų, ta prasme, jinai tiesiog būtuoju laiku sudaro formą. Aš manau, kad jis tai sakė. Ne visiškai, jos niekas to nemokė, jinai pati. Tai aš ir nesakiau, kad ją mokė, aš sakiau, kad jinai suvokė tą. Jūs sakote, kad yra taip ir taip, ji nežino, kad yra taip ir taip, tiksliau, jinai patiria, kad yra taip ir taip. Bet iš tikrųjų, nu suprantate, jinai būtą į laiką sudarė. Principe, jinai teisingai pagavo idėją, ar ne? Jis sako, jinai turi konceptą, supratimą, kaip sudaromas, kad yra būtasis laikas. Bet jinai tiesiog klaidingai tą padarė šituo konkrečiu atveju. Tai jis klausia, iš kur jinai turi tą konceptą, tą supratimą būtojo laiko. Mes gi nemokėme. Nežino, o supranta turėtų būti. Supranta, ta prasme, taip. Bet iš kur jin gavo tą konceptą, mes jos nemokėme apie būtą į laiką, suprantate, jo klausimas. Jinai turi supratimą, kad yra būtasis laikas, būsimasis laikas, ar ne? Can you just give me the gist of what she said? That she has the concept. Yes. Okay. But where she got it? Yes, yes. You asked. So, my question, so, does this involve generalizing? Yeah? Is the child generalizing here? Is that what the thinking is to form that concept? Todėl kyla klausimas, kaipgi vaikas suformulavo tą sampratą, ar jis taikė apibendrinimo principą, ar jis apibendrino tai, ką mato ir jaučia aplinkui. So the point that I'm establishing here is that to have a concept,
whether it is how to make the bass dance or to know what a fish is, right? To have that concept is actually to think. It's a generalization. Do you know what that means? An abstraction. They go hand in hand. What does it mean to generalize and to abstract? Taigi, kaip matote, apibendrinimas ir abstrakcija iš tiesų eina ranka rankom. Ir kai vaikas suvokia kažkokią tai sampratą, jis tą sampratą apibendrintai taiko ir kitose situacijose. Taigi, tas apibendrinimas, abstrahavimas vyksta mąstant. So, and where is the concept? There's a relationship here between the mind and the world, right? So, for example, right, if you say that a dolphin is a fish, is it or is it not? Taigi yra kažkoks ryšys tarp mąstymo ir mūsų pančio pasaulio. Jeigu sakome, delfinas yra žuvis, kyla klausimas, ar iš tiesų delfinas žuvis ar ne? Well, okay, so how do you think my daughter learned this? If I didn't teach her, my wife didn't teach her, nobody around her speaks that way. Kaip jums atrodo, iš kur mano dukra išmoko netaisyklingai vartoti tą veiksmažodį būtuoju laiku? Jeigu žmona to nemokė, aš to nemokiau, kas jie išmokė tai daryti? Okay. So, just to give, because probably they don't know English, right? So, the point here is that, let's say, most verbs in English, right, you form the past this way. You add ed to the end, right? Tiesiog paaiškinsiu, kad dauguma taisyklingų anglų kalbos veiksmažodžių yra formuojama labai paprastai. Tai yra jo to veiksmažodžio būtasis laikas formuojamas pridedant galūnę ed. Tai yra su dauguma veiksmažodžių būtuoju laiku. However, right, there's a smaller percentage of verbs, irregular verbs, right, where this rule does not apply. Tačiau yra grupė netaisyklingų veiksmažodžių, kuriems ta taisyklė nėra taikoma ir jų būtojo laiko forma formuojama kitaip. And what's interesting is that she says that the dog ran away and we'll say, oh, the dog ran away. And she says, yes, the dog runned away. Right? So I keep giving her the correct way of speaking and she goes back, right, to her way. And I try to, you know, right? And at this age, we don't bother because, right? What are you going to do? She doesn't see the point of making that distinction. It's not practical for her. Right? That knowledge of regular and irregular verbs, right? It makes no difference for her. She communicates. She gets her point across. Right? So why, you know, she's probably not even paying attention. Right? And I'm not going to force her. Right? I'm not going to punish her. Right? That's what people used to do in the past. You punish them, right, until they learn to do the certain way. Or you give them a prize, right, for, right, but I'm not bothering that. I think it's a, right, it's quite intelligent. This, and so this example, right, I don't know if you're familiar with Piaget's theory, right? Piaget says that the child has a schema, right? So from her experience, from hearing verbs being conjugated in the past by adding ed, the child, right, generalizes, oh, that's how it works. If I want to refer to an action in the past, I use the action word, and add ed. So that's what I mean by generalization. And then they start generalizing, right? So the child learns a rule from direct experience, or the same thing with the fish. They see different, right, different kinds of fish. Right? And they all have a kind of shape, they have scales, right? And they swim in water. Right? So they abstract. And to abstract means to single out, to focus. Can you translate that? Mm-hmm. Taigi, vaikas tiesiog suvokia, kad būtojų laikų veiksmažodžiai yra sudaromi, būtojų laiko veiksmažodžiai yra sudaromi pridedant galūnę ed. Ir tą suvokimą jis taiko kiekvieną kartą formuodamas būtąjį laiką. Net jeigu mes su žmona pataisome dukrą ir pasakome, kaip tuo atveju reikėtų taisyklingai sudaryti būtąjį laiką su šiuo konkrečiu veiksmažodžiu, mergaitai tai visai nesvarbu, jie vėl taip pat netaisyklingai taria savo susidarytą būtojo laiko veiksmažodžio formą. Todėl, kad jie žino, kad suvokia, supranta, kad tikrai galima ir tą principą taikyti veiksmažodžio formai.
Būtojo veiksmažodžio formai sudaryti. Na, Piaget yra pasakęs, kad vaikų mąstymas vyksta pagal tam tikrą išmoktą schemą. Jeigu vaikai iš patirties išmoko, kad veiksmažodžiai, dauguma veiksmažodžių yra formuojama, jų būtasis laikas formuojamas pridedant galūnę ed, pavyzdžiui, jie tą suvokimą schematiškai ir taikys kitose situacijose. Tas išmoktas žinias taikys ir kitose situacijose. Taigi, iš patirties jie taip pat išmoksta, kad žuvis tai yra gyvūnas gyvenantis vandenyje, turintis, na, sakykime, žvynus ir taip toliau. Ir jiems ta išmokta schema bus taikoma ir kitose gyvenimo situacijose. So this type of concept involves, right, abstracting, singling out invariant features of a class of objects or phenomena. So let's say if it's a fish, right, has a certain shape, right, and lives in water. That's what all fish have in common, right? So you use that as a rule, right? And you encounter a new animal, lives in water, check, right? Looks like a fish, yes, so therefore is a fish. A dolphin, right? So a dolphin is a fish, right? If you think that way, it fits that rule, right? Taigi, išmokti ir suvokti dalykai yra abstrahuojami ir vėliau tai yra schematiškai taikoma panašioms situacijoms. Na, pavyzdžiui, vaikas išmoko, kad žuvis yra gyvūnas gyvenantis vandenyje ir tuomet, kai jis pamato kitą gyvūną gyvenantį vandenyje, pavyzdžiui, delfiną, jis automatiškai daro prielaidą, kad tai taip pat yra žuvis. So, now, the important point really here is that human beings, right, learn to think this way. Right, to form this kind of generalizations and abstractions, right, empirically, based on their direct experience without having to go to school. Right. In the history of humankind, school is a pretty recent phenomenon. For thousands of years, for millennia, right, human beings lived, they learned to deal with the environment as those examples that you were giving, without having to go to school, right, just based on this type, right, of thinking. Right? So if you go to school, and this is how you're learning, and that's exactly how it happens, how you learn if you're memorizing and acquiring information, right? So you're not changing your mind. Your way of thinking is not being developed. Right? So that was the critique in this approach, right? That traditional education has very little impact in developing thinking. Right? And the problem is that, so there are certain concepts, right? Scientific concepts, for example, right? We cannot form them based on our direct experience and applying these rules of generalization. Remember, right? For millennia, right? Human beings thought that the Earth was the center of the universe, right? Well, that's what we see, right? And actually, children have a problem when they go to school and they are taught, right, that actually we go around the sun, right? It's counterintuitive, right? So when we generalize based on our own experiences, we could never, right, learn that. We see the opposite. We see the sun go up and down and the next day it comes back, right? So, right, based on this kind of thinking, right, for millennia, that's what we thought. That's what human beings used to think, right? That the sun goes around the earth. Right? And you know that, right? There was a costly history, right, to disproving that. Right? So how do we get? Right? And think about the concept of gravity. One of the most important things that I want to point out, that theoretical concepts, they involve a different way of generalizing and abstraction. It's not about bringing together, right, things that look the same on the surface. Taigi, tokio pobūdžio apibendrinimo ir abstrahavimo vaikai mokosi ne mokykloje, o tiesiog iš gyvenimiškos patirties. Ir jiems nebūtina įti mokyklą, kad jie išmoktų taip abstrahuoti ir apibendrinti tą informaciją, kurią jie gauna iš aplinkos. Jeigu mes ir mokykloje mokome lygiai taip pat abstrahuoti ir apibendrinti, kaip kad įgyjant kitų empirinių žinių, tuomet mes neugdome vaikų mąstymo. Kad ugdytume vaikų mąstymą, mes turime mokyti vaikus taip apibendrinti ir abstrahuoti, kaip kad tai reikia daryti įgyjant teorinių žinių. Ir nepamirškime, kad mokykla yra ganėtinai nesenas reiškinys. Mokykla kaip tokia atsirado ganėtinai neseniai, lyginant su tuo, na, kiek jau gyvoja žmonija.
Ir ilgus metus žmonės tiesiog mokėsi, kaupdami tas empirines žinias, o ne teorines žinias. Bet atėję į mokyklą, jie susiduria su šiek tiek kitokia problema, kai tenka jau taikyti teorinės įvairiausias sampratas ir jas abstrahuoti ir apibendrinti. Tam jau reikia visai kito mąstymo proceso. Todėl iki šiol vaikams yra ganėtinai sunku suvokti, pavyzdžiui, kad ne Saulė sukasi aplink Žemę, o Žemė sukasi aplink Saulę, nes mes viską matome visai kitaip. Mes matome, kad Saulė kyla ir leidžiasi, mums atrodo, kad jie sukasi aplink Žemę, o ne mes sukamės apie ją. Tai yra tiesiog nesuvokiama, nes mes matome kitaip. So just to give you one example, right, going back to gravity. I think about the concept of gravity is very different from this one. We learn, right, that if we drop things, they fall because of gravity. Right? Children learn in school. Right? That the Earth and the other planets orbit the Sun, right? Because of gravity. Right? So when they learn, right, that the Earth is round, right? And that there are people in the South, right, hemisphere, why don't they fall? Right? They're walking upside down, right? But they don't, right? And they don't fall because of gravity. So of course you can memorize all that kind of information, but do you know the connection? Right? What is the, so there are some connections that are hidden. You don't see them in the surface. Right? And of course, it took years for scientists, right, to develop this kind of concept. Right? The evidence is, right, very indirect. Right? So theoretical concepts, they actually bring together things that are not similar. They bring together quite different aspects. Right? And the connections are hidden, right, to students. Right? And so the point is that, well, to learn to think that way, right, that's a very specialized way. And you need to be taught, right, to think that way. Right? And that advances your thinking. Na, pavyzdžiui, žinios apie gravitaciją jau yra visai kitokio pobūdžio žinios, tai jau yra teorinės žinios. Ir žinoma, kad vaikai atėjo į mokyklą sužino, kad dėl gravitacijos, dėl to, kad, na, sakykim, vieni daiktai traukia kitus, dėl to, kad paleidus tušinuką, jis nukrenta, na, sakykim, taip, dėl žemės traukos, aplink Saulė sukasi ir kitos planetos dėl tos pačios traukos, ir žmonės gyvenantis apatiniame mūsų planetos pusrutulyje taip pat nenukrenta nuo tos planetos dėl tos pačios žemės traukos ir taip toliau, nors mums atrodo, jie vaikšto aukštyn kojomis ar žemyn galva, kaip tave pasakytume, bet jie to nejaučia. Žodžiu, visą tai jie išmoksta atėję į mokyklą, tai yra teorinio pobūdžio žinios. Ir tos žinios yra susietos tarpusavyje nematomais saitais, kuriuos kažkada kažkokie mokslininkai išsiaiškino ir perteikė mums visiems, kad pamatytų tuos nematomus saitus, nematomas sąsajas tarp tokio pobūdžio teorinių žinių, vaikai turi mąstyti jau visai kitaip, nes tos sąsajos nėra tokios akivaizdžios, kaip kad įgyjant empirines žinias ir taikyti tas teorines žinias ir, na, atrasti principus, kurie sieja skirtingas teorinės žinias, nėra taip paprasta ir taip akivaizdu, kaip kad dirbant su empirinėmis žiniomis. So this afternoon, right, I'm going to continue with a similar example, and I will make a contrast between how children are taught numbers traditionally, based on counting, right, versus how children were taught numbers in a theoretical way, right, as a unit of measurement. And the other layer here is that, of course, we can show them the connections, right? But then we're not developing their understanding, right? And here there's like a broader constructivist principle, right? Which is that and I tell my students that all the time, like, I cannot understand for you. You know what I mean, right? I can point, right? I can do a lot. I'm not saying that, right? That's a problem with constructivism. I think you need to translate, right? Taigi teorinės žinios iš tiesų ugdo mūsų mąstymą, nes tai, kad mes tengiamės perprasti tas sąsajas nematomas, padeda mums, na, pakilėti mūsų mąstymą į visai kitą lygį. Ir po pertraukos pateiksiu keletą pavyzdžių apie tai, kaip, na, tos teorinės žinios padeda mums ugdyti savo mąstymą. Papasakosiu apie tai, kaip tradiciškai yra mokoma, pavyzdžiui, matematikos arba skaičiuoti, ir kaip yra mokoma skaičiuoti, na, vadinamoje netradiciniu būdu, arba
taikant mato vienetus. Aš pateiksiu tą pavyzdį, jūs pamatysite, koks iš tiesų yra skirtumas. Taigi, pakalbėsime apie tai, kaip yra mąstoma, panalizuosime tą mąstymo procesą, bet vėlgi nepamirškime, kad aš visada sakau, mes negalime mąstyti už kitus, mes galime paaiškinti, kaip tas mąstymo procesas vyksta, kaip jį ugdyti, bet mąstyti už kitus negalime. So that's another problem, right? Because if you give them knowledge as ready-made, they will not think. And I could make a claim that, right, that we are so used to this way of thinking, right? So much part of our cultures and right? Especially if we teach older children, they've been taught this way, and that's how they want to learn. And so, can I go on? So for example, when I teach, right, student teachers, right, that I teach, let's say, or in developmental psychology, I teach the theories of Piaget and Vygotsky. And I want students to compare, right? But they don't want to think, they want me to tell, can you just tell me which one you like best? Iš tiesų, dauguma yra pratę tiesiog gauti gatavą žinias ir mes taip pratę prie tokio mokymo būdo, kuomet mes pateikime gatavą žinias, kad mokiniai tik to iš mūsų ir tikisi. Na, kai kurie net visai nenori mokytis kitaip, jie tiesiog laukia tų gatavų žinių, nenori patys ir kažko išmastyti ar įsitraukti į tą mąstymo procesą. Na ir kai aš dirbu su būsimaisiais mokytojais, aš jiems dažnai pasakoju apie raidos psichologiją, apie Vygotskį, apie Piaget ir paprašau jų palyginti vieno ir kito kurtas teorijas. Iš tiesų, dažnai jie man sako, gal jūs galėtumėt pasakyti, kuri iš teorijų jums labiau patinka. So it's a contradiction that I have to negotiate with them. Because they think that if I am a good teacher, I will make it easy for them. So they don't have to burn their fuses, they don't have to think. Na, jie mano, kad jei aš esu geras mokytojas ir pateiksiu mano nuomonę teisingą atsakymą į šitą klausimą ir pasakysiu, kas man labiau patinka, tai jiems nereikės mąstyti, jie tiesiog išmoks, kad tai yra geras dalykas ir jiems nereikės eikvoti savo atminties ir protinių jėgų dar ir tam atsakymui atrasti. But then it defeats my purpose. Because then I'll give them the answer, they'll memorize it, but they will not think. And what I want is to develop their thinking. Bet vėlgi tai prieštarauja mano pedagoginiams principams, kai sakiau, jei duosiu gatavą atsakymą, jie jį tiesiog įsimins, bet nemastys. Tai kuogi tai padės jiems ugdyti mąstymą. But then we go back to the other problem, which is that they think, why are you bothering me with this? Why do you want me to think? Right? What's the practicality, what's the practical value, right, of forming this kind of generalization? Bet tokiu atveju iškyla ir šiek tiek kitokia problema. Žmonės pradeda klausti, o kodėl tu nori, kad aš čia dabar pradėčiau mąstyti ar kažką išmastyčiau šioje srityje? Iš tiesų, kam reikia vargintis, kokia praktinė viso šito mąstymo proceso nauda? So, just to give the last example of the session. So, I ask my students who are going to be teachers, right? How they think children learn. So, they say, children are like sponges. They absorb everything. Na, dar vienas praktinis pavyzdys, paskutinis prieš pietų pertrauką. Aš klausiu būsimųjų mokytojus, kaip jūs manote, vaikai mokosi? Atsakymas toksai, vaikai mokosi kaip kempinės, jie tiesiog sugeria žinias. Or they say, children learn through their senses. Arba sako, vaikai mokosi per jusles. But, well, don't we all? Right? And what happens with children who are not learning, so when they're not absorbing, so right, how does that theory help you deal with? Bet ko gero tai taikytina mums visiems, tik tai kuo tai padeda mums, dirbant su vaikais, kuriems kyla mokymosi sunkumų, kurie na, nesugeria tų žinių kaip kempinė arba kurie neišmoksta visko per jusles. And the last example, right? Well, so I asked my students, right, and in the US, I don't know about Lithuania, it's part of the ideology, right? This belief in individual differences, that we are born differently, right? That each one of us has a different capacity, a different ability to learn, that some are better than others, right? And this of course has to do with IQ tests, intelligence tests. Dar paskutiniausias pavyzdys prieš pietų pertrauką. Jungtinės Amerikos valstijose vyrauja tokia visuotinė nuomonė, kad visi mes gimstame skirtingi. Gal ir Lietuvoje
tuo tikima. Visi gimstame skirtingų gebėjimų, visi mes skirtingai gebame mąstyti ir taip toliau. Na, ko gero, tai susijęs su intelekto koeficiento testais ir tai skirtingais rezultatais, kuriuos mes gauname. And that's a powerful ideology, because the idea is that we are born unequal. We are born different. So they don't expect every child, right, to achieve high. They expect that some will achieve higher than others, because, right, we just come to the world that way. Tiesą sakant, vyrauja na, tokia visuotinė nuomonė ar ideologija, kad visi mes gimstame skirtingi, kad mes negimstame lygus. Ir tai reiškia, kad iš visų reikia tikėti skirtingų dalykų, kad nereikia iš visų tikėtis vienodai aukšto lygio. Iš vienų reikia tikėtis daugiau, iš kitų reikia tikėtis mažiau, todėl kad mes gimę skirtingi. Is that not more connected with money, but not with alchemy? Ar nemanote, kad tai labiau susiję su pinigais ir finansinė situacija, o ne intelekto koeficientu? Well, not really, because children in school, they are tested. When they are having issues, they are referred and they get tested. And if the test comes with the lower scores, they are sent to special education, that they get a lower curriculum. So at a very young age, they are put in different tracks. And so that's how the public system in the U.S. works. Some children go to gifted and talented, some ordinary, and some special ed. So it's like a self-fulfilling prophecy. Because at very young age, you get into these tracks. And if in the fast lane, right, you'll be stimulated, you'll get a lot. You'll be invested a lot, and you get smaller class sizes. And if you're the slower ones, right, they expect less of you, they'll give you less. So it's like a self-fulfilling prophecy. Na, tiesą sakant, ne visai, nes kai tik vaikas ankstyvame amžiuje susiduria su kokiais sunkumais, yra atliekamas intelekto koeficiento patikrinimo testas. Jeigu testo rezultatai yra prasti, vaikas nukreipiamas į specialio ugdymo įstaigą, ten mokomas pagal specialią programą ir taip toliau. Tai tarsi savaime išsipildanti tokia pranašystė. Jeigu vaikai ankstyvame amžiuje suskirstomi į labai gabius, į paprastus ar vidutiniokus ir į visiškai negabius ar turinčius mokymosi problemų, kurie nukreipiami į specialio ugdymo įstaigas. Ir tiems, kurie yra labai gabus, suteikiama labai daug galimybių, mokomi mažose klasėse, juos daug investuojama. Tuo tarpu tiems, kurie turi kokių tai bėdų ar problemų, mokosi specialioje mokykloje, yra su jais dirbama pagal specialią palengvintą ugdymo programą, iš jų tikimasi mažiau ir jiems duodama mažiau. Taigi tarsi ir patys užprogramuojame tą bėdą. Okay. So this afternoon I'm going to teach you the magic. Taigi po pietų parodysiu magišką triuką, kaip viską pataisyti.